Tai toks prizas, be abejo, džiaugiuosi labai įgavęs. Vis tiek priduoda daugiau motivacijos, pasitikėjimo savim. Ir ką reiškia, tai tiesiog gal priverčia toliau tobulėti, dirbti ir toliau mušti įvarčius. Manau, įvertinu kiti žmonės, jo tobulėjimą, jo galimybes ir jo augimą. Ir iš tikrųjų džiugu, kad mūsų auklėtinės atkreipė dėmesį, galų gale ir klubo vadovybė, buvo ir vyriausias komandos treneris, stebėjo. Taip kad, manau, čia įrodė jisai, kad gali žaisti ir gali jau po truputį žingsniuoti link vyrų futbolo. Ir to tikrai laukiu, kada jis gaus savo minutę komandą. Be abejo, komanda prisidėjo labai daug prie įvarčių. Kartais tekdavo tiesiog pasiųsti kamuolį į tuščius vartus, tai komandos indėlis tikrai labai didžiulis, jaučiasi tarpusavio ryšys geras ir tas davė gerus rezultatus. Kiekvienais metais, kaip jauna komanda, mes žaidžiam vis geriau ir geriau, tai gal ir galima buvo tikėtis, kad vis tiek vyriškėjom, žaidžiam tarp vyrų, tai praeiti sezonai buvo gal šiek tiek sunkesni, tai šis sezonas gal šiek tiek jaučiasi, kad esam sustiprėję ir aikštelį jaučiamės tikrai geriau ir tas tarpusavio ryšys tikrai jaučiasi. Ne tik kaip žaidėjai esam sustiprėję, bet kaip ir kaip asmenybės aikštelį geriau jaučiam vienas kitą. Taip, treniruotė su pirma komanda, ten visai aukštesnis lygis, tai po pirmos komandos žaidžiant pirmoji lygai tikrai jaučiasi tas pasitikėjimas ir tiesiog. Kapitono raiščiai šikėjom šiam sezonui, nes anksčiau nebuvo. Jis ateina toks uždaro būdo jaunuolis, tačiau dabar, aišku, keičiasi. Jie auga, jie vystosi, jau iš paauglių pereina į vyrus, ir aikštelį, ir už aikštės ribų. Todėl tikrai džiugu pamatyti ir kitą Vynardo pusę, kad gali užvest komandą, kad gali jai vadovauti. Tau savybių galbūt nesimato aikštėje, tačiau tikrai rūbinėje, tikiu, kad jis ir bus kapitonas.